Labas rytas, esame, kaip masteriai prašė vadinti, vis dėlto antrame etape masterių Ispanijoje, Madride. Tas labai kaimynės triukšmauja, žiauriai. Vakar turėjom treniruočių dieną, daug iš tikrųjų setupų prikaitaliojom, prisibandėm. Vienaip kitaip, dar trasos 100% gerai nesuvažiuojam, vis straglinam pradžioj, kuri yra sudėtingiausia dalis, tai dabar planas pasilginom perdavimą, kad važiuoti trečią bėgą biškį trūko, nes pradėjom ketvirtą, tada keitėm perdavimą tai iki trečio, pasikeitėm sukibimą, tada trūksta trečio bėgo, tai dabar ilginam perdavimą, gali būti, kad dar reikės keist, tai žiūrėsim kaip seksis. Liko apie pusę valandos iki grupės B treniruočių, važiuosim, bandysim. Bet kaip suvažiuojam trasą, pavadinkim, šiuo momentu esam vidutiniškai per viduriuką, norėtųsi geriau, tai bandysim pušint, kaip bus pamatysim. When it's midnight, keeping it tight. If a nigga wanna go to war, it can get dark, but we stay bright. Coming like a night, it's society. If it touch my sleeve, niggas around there wanna disagree. When it's clear that I'm speaking facts. Man like me, you know I'm proactive. Never gonna stop till I see the big man's on flats. Hop on the front door, it's like midnight. Don't lose your grip, cause you might fall out again. Off-white whip, need for speed. I'm not switching the lane. Pick up the pace, bro like that, and we're back to the base. O, pabandom pradžią, neperšveisk. Jau gerai. Tik tai ant sienos per vėlai atsidarei biškį. Per anksti stabdytis pradėjau ir ratą biškį nuleidau. Nu tai va, toj vietoj. Bet supradėjau gerai. Atrodo, pradžia geriausia iš to perdavimo. Geriau, bet aš, per anksti pradėjau stabdyti, nes sienos išsigandau. Jo, nes įvažiavai gerai, o paskui į vidų patraukė. Jo. Nes, taip greitai sieną dar nebuvo atėjęs, tai žinai, toks biškį, Taigi sakei, nebaisa. Dabar jau kai taip ateini, tai jau baisu, žinau. Looking at me, now go ahead and move that body. Jau dabar parskambinai. Šitas buvo geriausias ranas šiandienos. Ir vakarykštis. Man pačiam patiko. Gerai. Grįžk į boksus pailsėti. Šiandien, kas pas mus penktadienis, turėjom 2 sesijas treniruočių. Tai šiandieną padarėm, suskaičiuosiu, turbūt apie 10 važiavimų, kažkas tokio. Pirma sesija Lingalo buvo kaip ir gerai, tada pasikeitėm perdavimą. 2 pirmi važiavimai dar geriau buvo, nes trūko perdavimo pirmoji sekcijoje pasimti trečią clipping boxą. Tada buvo krešas ir dar 2 važiavimus dariau, tai tokie kažkaip pats savęs nebepagauna. Tai reikia biškį apsikaupti. Nes automatiškai, kai gaunasi ilgesnis perdavimas, pasiemam trečią clipping boxą, tai su gerokai didesniu greičiu ateinam į sieną.
Tai šioks toks ten nejaukumas atsiranda pas mane, bet reikia galvoju viską susidėlioti prieš kvalifikaciją ir manau turėtų būti gerai. Tai va. O čia stovi niekingas kolas, kurį jau per šį savaitgalį turbūt 4 kartus pasiemu. Tai šį kartą parsivežiau. Jis stovi realiai pirmam vidiniam clipping boxe. Ir gaunasi, jeigu jau taip pasistatei tokiu kampu, tai bandyti ištraukti automobilį, kad jo neimti, praktiškai neįmanoma, kad išlaikyti trajektoriją. Tai tiesiog būna priimtas sprendimas daužti kuolą ir lėkti taip tą trajektoriją, kurią važiuoji, nes jeigu bandysi išvengti kuolo, tai važiavimas prarastas realiai. Tai kažkaip nusprendžiau tokį variantą, kad visada imsiu tą kuolą, jeigu taip gausis. Tai va, tai ir imu. Nes priekinis bamperis nėra naujas iš po Omano, plius prieš Omaną esu kliuotas iš 2, tai ką padaryti. Kartais reikia ir aukų. Tai va, einam ruoštis kvalifikacijai ir susitiksim po jos. Y si tú me quieres, ven pa' aquí te atreves. Dame esto lento, quiero sentir tu cuerpo. Volamos juntos, cuando estamos juntos. Pa' que hacemos el amor, el mundo se parece. Nu, davai, mažulį, tik taviem pavaryk. Ramiai, tau tekšnis. Go back on the line to Benediktas Čerba, who told me earlier on just 2 days to repair and rebuild the car, and he did it here in Spain, of course, because it arrived back from the Middle East, and he said he had no time, he had to come straight to Spain to get it done. This man, the Lithuanian, is absolutely on it, as always this weekend, as Benediktas Čerba comes flying in. Been so close to success in the past, but never made it there. Always had that last-minute glitch, that last-minute issue, but it looks like there's no issues right now for Benediktas Čerba as he puts foot to floor, picks up that inner zone and across the line. That's clean from Benediktas Čerba. O, neblogai. Tik tai ten su trečiu klipinu kažkaip labai siaurai. Tipo, neišsimečiau plačiai labai? Jo, taip pasistatė ir labai atrodo, kirpai į vidų, žinai, tai su kampu čia bus blogai. Supratau. Potėsis toks, negavosi? Koksai? Potėsis? Ne potėsis, laukiu rezo. 8-1, tai 8. Supratau. Pradžią patvarkysi plačiau, kad paimtum ir buliadas būtų. Nu, bet šaunuolis, būsim žaidime, tai žinai ramu, antrą galėsim papušim. Sakyčiau vidutiniškai, bet vykstant treniruotėm, tai turbūt su kažko šnekėjau, taip ir prognozavau, nes pagal mūsų, kaip čia gražiau dabar pasakyti, pagal mūsų, taip kaip važiuojam, tai ir esam, taip, top 20-ukę, kaip ir sakiau, ne 10-ukę, o pagal važiavimus 20-ukę, nes realiai iš treniruotės 16 važiavimų, sakyčiau, kokius 6 pasidarėm tokius, kurie būtų kvalifikacijos top 5-ukę, o visi kiti buvo palei top 20, tai kvalifikacija tai yra atspindi pirmas važiavimas, nes prigrybinom pirmam, vis nesiseka sujungti visko gražiai, dar kartą pasikeitėm perdavimą, nežinau kurį kartą, 5 turbūt. Ir panašu, kad gal ir rytoj dar keisim perdavimą, tai truputį pasilginom, kad būtų daugiau wheel speedo pradžioj, būtų lengviau. Planas statytis truputį vėliau, kad giliau paimti ir 1 ir 2, ne 1, o 1 ir 3 klipiną ir toliau į sieną lygiai taip pat. Ir jeigu tai pavyks, tai pasigerinsim, o viskas priklauso nuo to. And we go back to the line once again. It's going to be Benediktas Čerba right now as we start to really pull out the big guns right now as Benediktas Čerba comes off the line. This incredible 2JZ E92 BMW fresh back from the Middle East just a few days ago. And Čerba looking a little wavy there as he struggles to get that car on power. Now finds it into the groove, into the outside zone. On the line he goes down. Does Čerba absolutely flawless at the moment. Looking good, dials on the angle, picks up that inner, and now these guys are really in the zone. Yeah, he worried me a little bit when he got onto the rumble strips and outside zone 4 because
you are jumping the car. You don't have the traction, you don't have the bite anymore. So if you are carrying a bit too much speed and that car doesn't dig into it, you're going into that concrete barrier and it is eating any car that touches it. O, panašiai labai. Kaip pažiūrėsim, nes tą labai pirmą nukerpa tau. Tai pirmas touch and go. Tu jį gali paliesti pokui, kurioje vietoj. Ne, pirmas tas, kur pasistatai tau po kairį. Nu tai taip, jisai yra touch and go. Jį gali paliesti bet kurioje vietoj, jį aiškina tribreathingas. Nu gerai, pažiūrėsim. Tai turbūt geriau. Tai vat laukiu, kiek. Bet čia tai labai iš sienos išvažiavęs perspirėjai, taip stipriai. Jo, nes biški buvo. Ai, priduso? Jo. Nu, pusę taškų daugiau, 2-5. Tai kas jam dar negerai dabar? Nu, paanalizuosim. Freight car steaming down the line to Birmingham. My guitar is the only friend that gives a damn. Tai pakėliau boostą per 0-2, dabar pusim 2-1. Galios turėtų būti kažkas apie 8 PM ratus. Perdavimą pasikeitėm. Nu, vienu žodžiu, rytojaus sporiniam čia biškai kitokį setupą naudosim. Pažiūrėsim, kas bus. Mes po kvalifikacijos. Šiaip prigavo čia mane medija, tai net nepasakysiu, kurioje vietoje esu iš tikrųjų. Ten 20 kažkelintas liktai. Pirmų važiavimų šiek tiek pritrūko pasistatymę ir trečiam clipping boxe. Realiai tos tiesiojus išėjus. Tai to pasiekoje gavau 81 tašką. O antrų važiavimo atrodo kaip ir visą liniją išpildžiau, kaip ir susirinkau viską. Bet pakėlė tik tai pusę balų. Ir nežinau, už ką minusavo 10,5 balą už liniją. Ten jo stilius, kampas, taip galbūt, nes ten ta tiesioji mažų kampų, pasistatymas irgi šiek tiek plačiau gali būti. Bet linijai tas neįtakoja, tai va, nežinau, įdomu dėl ko, nes kalbėjau su vienu iš teisėjų, su Mantu kalbėjom, tai kuris atsakingas už kampą ir stilių, tai jisai paaiškino kur kas, ten po pusę taškelio, po 2, tai kaip ir viskas aišku, o dėl linijos, nežinau, sakė, ateis vėliau papasakos, bet kada tas vėliau, tai irgi klausimas. Tai va, nežinau, šiaip nuotaikos geros, technika gerai. Vėl daug pakeitimų ties rytojų. Nežinau, toks vaizdas, kad nuo to taško, kur pradėjom, apsukom viską ratu ir grįžtam vėl į tą patį. Su perdavimais, su slėgiais, su suvedimais, tai va. Tai turbūt aš pats pagreitėjau, kažkiek pridėjau dėl to, kad šiandienai startą patį atitraukė kokiais 8 metrais. Tai va, tai o šiaip nežinau. Aš neblogai, mašina gerai, komanda gerai, medija irgi neblogai. Tai va, o rytoj laukia sunki diena su pernykščiu čempionu Lauriu Heinonen. Tai viskas arba nieko, kaip sako. Tai šiek tiek treniruočių turėsim porą valandų, tai turbūt gal spėsim kokius 6-8 važiavimus pasidaryti. Padangų pasilikom šiandien pataupydami rytoj. Tai ruošimės, nu. Laukia sunki kova. Bandysiu padaryti, ką galiu geriausiai. Tai va, tai šiandieną tiek iš mūsų ir iki rytojaus.